Svečiuose pas Justę Pinkevičienę. Čia viską tėvas ir davė, čia tegu jie nevaidina. Apie garsiąją uošvę milijonieriaus Laimučio Pinkevičiaus pavardę. Aš ištekėjau ne už milijonieriaus ir jis mane apie tai informavo iš karto. Ir jaunas moteris verslo pasaulyje. Tų negatyvių emocijų aš dėjau susilaukiu iš moterų. Ir mitus greunanti mokslininkė Ieva Plikusienė. Nustemba, kad tokia žavinga, graži moteris mokslininkė. Kartais tenka išgirsti. Sveiki. Jei reikėtų apibūdinti verslininkę Justę Pinkevičienę, panaudočiau vieną žodį – disciplina. Žinau, ką visų pirma pagalvojote, nes tą patį pagalvojau ir aš. Dieve, kaip tai nuobodu. Bet žinokite, ši moteris su tokia aistra siekia savo grandiozinių tikslų, kad paklausę jos, greitai persigalvosite ir rasite, ko iš jos pasimokyti. Nes taip nutiko ir mums. Vos kelios minutės nuo Vilniaus centro ir atsiduriame ištaigingame privačių namų kvartale. Mus pasitinka verslininkė, kosmetikos fabriko Cosmoway bendraturtė Justė Pinkevičienė, kurios namuose šiandien kaip niekad tylu. Penkiametė dukra ir dvimetis sūnus mokymo įstaigose, o vyras Darius nuo ryto pluša paties įkurtoje advokatų kontoroje Legal Partner. Justė neslėpė, jų jaunai šeimai iki šiol bandoma prikišti, kad ko gero tai Dariaus tėvas, žinomas Lietuvos verslininkas ir milijonierius Laimutis Pinkevičius, suteikė sūnui Marčiai ir anūkams gerą gyvenimą. Tačiau Justė tiesiai šviesiai sako, kad taip manantis labai klysta. Kad mato, aš ištekėjau ne už milijonieriaus ir jis mane apie tai informavo iš karto. Tai kažkaip nei jam, nei man nekilo jokių klausimų, kad tai, ką turi jo tėvai, ar turėjo, ar ne, kad tai kažkaip liečia mūsų santykius ir mūsų jauną, naują kūriamą šeimą. Tai pas mus niekada nebuvo jokio tokio efekto, ar ne, kad jisai mane kažkaip tikrintų. 33 verslininkė ir 5 metais vyresnis advokatas dabar savo karjerose išgyvena tikrą aukso amžių. Ir nors akivaizdu, kad Justė ir Darius gali sau leisti patogią buitį, jie pinigų nesureikšmina. Pinigai sukuria laisvę, kurios mes tikrai siekiame, bet stengiamės, kad pinigai mums nevadovautų, sako pašnekovė. O ar nebuvo iš aplinkos tokia, ar dabar nesulaukėt, kad tai čia milijonierų sūnus, tai čia viską tėvas ir davė, čia tegu jie nevaidina, kad labai stengiasi ir žinoma, viską būna. Nupirko turbūt. Taip, žinoma būna, bet kai tu žinai, kaip yra iš tiesų, tai kažkaip vėl esu meluočiau, kad nepermastytum. Na, tu kiekvieną kartą gauni ir kiekvieną kartą dabar tai tokį truputį nusivylimą gauni. Nes kai tu labai daug dirbi, labai daug stengiasi, pats sukuri, o tau sako, tai ne. Tai aš, kai jūs pažinau su Darium, Darius mokėjo paskolą už savo butą, Darius man iškėlė mano svajonių vestuvės, Darius dabar yra šeimos galva, vat, planuojant mūsų šeimos projektus, ir jis man iš karto pasakė, jog tai, nesvarbu, kiek mano tėvai turėjo ar turi pinigų, tai jie nei daugiau, nei mažiau mane priklauso ir aš pats esu uždirbantis žmogus. O kodėl yra toks atsiskyrimas? Tai yra kažkokia principinė pozicija savo susikurti gyvenimą ar kaip? Aš manau, kad tiesiog labai skirtingi mes. Tiesiog visi. Ir taip yra paprasčiau. Tai tu, kaip suprantu, senelis anūkų nepažiūri vakarais. Ne. Aha. Mažai bendraujat. Na, manyčiau labai. Nors tos pagalbos kaip ir reikėtų jums. Žinoma, tai man atrodo, kad vaikų santykiai su seneliais yra neįtikėtinai svarbus. Liekna figūra, tobulas makijažas, akį traukiantis stilius. Justė sako labai sąmoningai, nesirenkanti maskuoti savo moteriškos išvaizdos, net kai dalyvauja derybose su labai svarbiais partneriais. Mane labai nustebino tavo pasakymas, kad pasakai, kad aš įsivaizduočiau, kai vat esat keli akcininkai ar ten, žodžiu, kažkokios derybos ir viena jauna moteris tarp vyrų, tai tikėčiausi, kad bus kostiumas koks nors dalykinis, plaukai tie gražus surišti, bet iš tikrųjų eini su aukštakuliais raudonom lūpom.
Taip, aš net kartais truputėlį pastiprinu tą savo moterišką įvaizdį, nes, kaip ir minėjau jau tau, kad turbūt blogiausia, kas gali nutikti moteriai versle, tai bandyti būti vyriškai. Mes moterys turim tiek stiprių savybių, kurių neturi vyrai, tiesiog taip jau gamta sudėjo, kad mūsų tikslas yra tiesiog jas išnaudoti teisingai versle. Pavyzdžiui, tą emocinį pajūtimą, nuojautos turėjimą ar ne, gebėjimą kartais pajusti jausmus kito pašnekovo. Justė į komandiruotes užsienyje pradėjo skraidyti, kai jos pirmagimiai buvo vos porą mėnesių. Šiandien didžiulio Kaune esančio kosmetikos fabriko bendraturtė patikina, kad požiūris į intensyviai dirbančias mamas mūsų visuomenėje vis dar yra gana neigiamas. Bet nepaisant to, kad dirbot su slavinusiais, sėkmingais, protingais žmonėm, klausimų, tai kaip čia tau sekasi tuos mažus savo vaikelius palikti, tai sulauki. Oi, labai daug. Kad ir tikrai man pasisekė šiaip, aš tikrai esu apsupta tokių intelektualių vyrų, bet nori, nenori, jiems truputį kartais netyčia išsprūsta tų tokių, na, tarsi užuojautos kartais, tokių gaidelių, kad, na, kaip tau sekasi suderinti dabar šeimą ir vaikus. Ir aš visada dabar turiu atsakymą, o iš tikrųjų tai klausimą jiems patiems, kuo, man tai nieko visai kaip tau. O kaip pas jūs buvo? Nes Darius juk yra iš šeimos, kur vyras uždirbo pinigus, tėtis, mama buvo namuose. Ar pas jūs buvo pokalbis? Ar tai buvo jūsų toksai, nu kaip griežtas reikalavimas, kad jūs nebūsit namų šeimininkė? Aš labai džiaugiuosi, kad neprireikė tokio apskritai pokalbio. Mes susitikome su Dariumi mano darbo aplinkoje. Tai jau buvo jam truputėlį ženklas. Jis apie mane ieškojo informacijos ir kiek rado, viskas buvo susijęs su mano karjera. Tai ir jis tokios žmonos ieškojo. Jis niekada nesakė, kad jis norėtų, jog aš nedirbčiau. Ne šiaip sėkmingi, pasiturintys vyrai, na, toks verslininkai tokia, dažnai būna taisyklė, ar ne, gražuolė, kuri aplink namus, aplink vaikus. Ir... Darius yra toks stiprus vyras ir taip savimi pasitiki, kad mano stiprybė jam grėsmės nekelia jokios. Jo vyriškumų ir ego. Jo vyriškumai nekeliai. Ir aš labai žaviuosi, kai Darius pats mane pagyrė, sakykime, aplinkoju. Ir kai kažkokia vyksta diskusija, ar ne, kad na, jūs tai labai daug dirba, kaip tu Dariau, va čia ir vaikus matom atvežį į mokyklą ir kartais pasiėmi ir sutarsi tokią nuostabą. Ir aš matau, kaip Darius pasididžiuodamas. Na taip, mano žmona veikia, daro, kuria. Tai man šioje vietoje patinka, kad pas mus nekilo niekada tokių klausimų. Šiuolaikinės modernios šeimos yra truputį kitokios, kur moteris nebėra suvokiama kaip aptarnaujantis personalas namuose, kurios pareiga tik gimdyti vaikus ir visus pamaitinti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes esame būtent tokia šeima, sako Justė. Kai aš važiuoju į Kauną, į mūsų fabriką, aš važiuoju labai anksti ir grįžtu tada, kada reikia. Kartais būna, kad aš Vilniuje turiu vykti į verslo vakarienę, atvažiuoju mūsų partneriai kokį nors. Tai Darius man niekada nėra kėlęs klausimų, kad kaip suprast. Tai mes tiesiog keliame klausimą, kaip mes su tuo susitvarkysime. Kas bus su vaiku? Justė buities nesureikšmina. Nors yra visiška pedantė, visų namų kampų aprėpti pati viena neskuba. Geriau jau mielai pasinaudoja namų tvarkytojos ir auklės pagalba. 5 dienos, ar ne? Čia yra normalu tau nuolat va, tai komandiruotės važiuoti. Sūnui 2, dukrai 5, ar ne, vis tiek nebūna, kad taip nu, suskausta ta širdelė, noris viską mesti. Labai skauda. Kai į tą lėktuvą reiks su to lagaminu dar dėti. Taip, labai labai skauda, ar tu visada pagalvosi, ar kol tu būsi išvykusi, ar tikrai jis bus pasirūpinta, ar jie tikrai supranta, kad tu grįši, ar jie tikrai supranta viso to prasme. Aš važiuodama į oro uostą ir jau viskas atrodo tikrai, vat, kaip sakai, mesiu tuo, įstosiu, lipsiu iš automobilio. Ir aš tada taip pagalvoju, ką aš savo vaikam galiu geriausia padovanoti. Tai aš tikrai galiu jiems padovanoti pavyzdį, kaip aš manau gyventi yra įdomu ir prasminga. Tai kaip man tai padaryti to nerodžius. Mano vaikai tikrai gali pabūti su savo mylimu tėčiu 5 dienas ir pasilgti mamos, bet jie nusipelnė matyti mamą, kuri siekia savo tikslų, kuri rodo, kaip jų siekti. Kiekvienas žmogus turi realizuoti savo svajones. Nesvarbu, tu nori kurti verslą, mokytis ar dirbti samdomą darbą. O moteris per dažnai linkusios save pamiršti, nebejoja pašnekovė.
Šeimoje jūs taip labai sutarė dėl prioritetų. Bet kokį spaudimą patyrė iš aplinkos, kad kaip tu čia su 4 mėnesių kūdikiu važiuoji čia kažkokias parodas ir dirbi? Tai daugiausia iš vyrų, tai daugiausia aš, iš vyrų aš dažniausiai susižavėjimo sulaukiu, padrasinimu, komplimentu ir daugiausia to, tų negatyvių emocijų aš dėjau susilaukiu iš moterų kitų. Ir aš manau, kad tas toksai stereotipas, ar ne, kad na, neįmanoma yra suderinti motinystės ir karjeros. Ir vis tik didžiausio tokio pasipriešinimo, kaip susipriešinimą aš matau tarp moterų. Net ne kad vyrai nenori įsileisti moterų į verslą ar, sakykime, į kitas sritis, bet kad moteris viena kita bando kaip įmanoma labiau demotyvuoti. Ir tikrai sulaukiau labai daug spaudimo. Ir iki dabar nesulaukiu. Na, kaip pavyzdys ten, sakykim, na, tu džiaugiesi radusi auklę, ar ne? Ir tau iš artimos aplinkos žmogus pasako, kad ar tu supranti, kad tai yra siaubingas sprendimas, kad nuo šiol ryšys bus užmesgamas to vaiko nebe su mama, o su kitu žmogum. Ir tu tai girdi, pagimdžiusi, sakykime, na, po 3 mėnesių gimdymo, kada tu natūraliai dar esi pažeidžiamesnis, kai yra tau pirmas, pavyzdžiui, vaikas, kur tu esi pradėjusi verslą, esi pasamdžiusi žmonių, tu negali taip, žinot, aš dabar neturiu nuotaikos, trenksiu durim ir jūs visus atleisiu. Tai tu turi atsakomybių tiesiog, ar ne, ir tu jas turi bandyti derinti. Ir tu su džiaugsmu praneši, kad aš radau auklę, kurią labai pasitikiu, nes ten iš pažįstamos aplinkos. Ir tu vietoj to, kad gauni liuks, dabar tau padės siekti tavo tikslų. Ir nesvarbu, kad tu sieki kitokiu, ar ne. Tu vietoj to man atskaitai moralą ir per jautriausias temas. Siekdama karjeros ir kurdama savo verslą, jūs ten nekartą patyrė spaudimą. Žinoma, per jautriausią vietą bet kuriai moteriai – vaikus. O tai, pasak Justės, gali išbalansuoti net ir stipriausią žmogų. Aš esu pakankamai tokia stipri, žinanti, ko noriu, ar ne, ir mane labai sunku išmušti iš vėžių. Bet aš meluočiau, jeigu sakyčiau, kad mane neišmuša moterų pasakymai toki kaip, na tai gerai, tu šiandien fabrike, tai kas vaikui pasaką skaitys? Tai tėtis, nu va. Tai ryšys bus mezgamas su tėčiu. Tai kokį pirmą žodį pasakė tavo sūnus? Tėtė? Normalu. Kai mamytė tiek daug dirba, nu negi galėjau ištarti mamą. Aš suprantu, kad tai nėra teisinga, bet aš kiekvieną kritiko žodį, kiekvieną komentarą, nori, nenori, vis tiek permastu, o gal jis teisingas. Nes aš irgi žmogus, gal aš tikrai klystu, gal aš tikrai kažkur kažko jau nebejaučiu ir tikrai nebėra to balanso, gal jie iš šono mato geriau. O nors atrodo kaip tik iš šono, kad galėtų pasakyti, nu jo, šiandien paskaitys paskatytis, rytoj tu paskaitysi, nieko tokio. Bet kai susiję mamai su emocijom, kas mamai susiję su vaikais, aišku, kad tai nėra jokios šia logikos. Taip, tai va šitai vietoj sakau, tai čia toks yra ir dažniausiai, tai yra iš moterų kitų. Disciplina jau tapo Justės antruoju vardu, tačiau ji šiam žodžiui siekia suteikti kiek platesnė nei įprasta prasme. Kai ruošiausi interviu ir perskaičiau nemažai straipsnių apie tave, pagalvojau, dieve, viskas gyvenime yra tobula, disciplina, viskas pagal taisyklės. Netgi pagalvojau, jėtų, kaip nuobodu, kaip gali žmogus būti toks robotas. Bet tu iš tikrųjų esi tokia disciplinuota ir sugebi, taip sakant, tuos tikslus savo nusibrėžus valingai. Aš tikrai esu labai disciplinuota, bet tikrai ne robotas ir tikrai pas mane nieko nėra tobulo. Bet disciplina ir nėra... Bet atrodo taip. Taip, bet disciplina nėra apie tobulybę ir disciplina nėra apie robotizmą kažkokį. Aš manau, kad žmonės labai turi klaidingą požiūrį į discipliną. Ir praranda labai labai gerą priemonę, kuri kaip tik juos išlaisvintų. Nes kartais, po kaip ir tu sakai, disciplina, tai atrodo, kad yra kažkoks labai suvaržymas, tu darai viską pagal nustatytą tikslų Taip. Planą. Man laisvė ir gyvenimo polėkis būtent tada ir yra, kai aš žinau, kad aš esu disciplinuota, kai aš žinau, ko aš noriu, kai aš susidėliojusi turiu planą. Ir disciplinos plane gali būti parašyta, kad šį mėnesį tu nieko nedarai. Šį mėnesį tu neturi jokio plano ir tai yra tavo disciplinos dalis.
Jūs pabandykite tai padaryti ir jums reikės labai daug disciplinos. Kaip tu vat, nuvažiuosi iš to Vilniaus į Klaipėdą, jeigu tu nesaugai savo automobilio. Tai disciplina nėra apie įspraudimą tave į rėmus. Disciplina yra apie pažadų sau davimą. Ir tas pažadas gali būti, šiandien aš nieko neveikiu, šiandien aš visiškai paleidžiu savo mintis, šiandien aš susijimu ir negailėdama savęs ir nesiskūsdama kito, dėl visų nesiskūsdama, kad kažkas kaltas, tiesiog padarau tai, ką reikia padaryti su gera nuotaika, užsidėgimu, nes aš turiu planą. Kasdien pagal iš anksto suplanuotą dienos rutiną gyvenantį Justė sako, niekada nepamirštantį suplanuoti ne tik darbų, tačiau ir poilsio, malonaus laiko su artimaisiais. O planuoja Justė tam, kad išryškintų prioritetus, nes geriau jau laiko neliks nereikšmingoms smulkmenoms arba dinamiesiems laiko žudikams, pavyzdžiui, socialiniams tinklams. Kai tau įvyksta vat, kažkoks netobulas gyvenime scenarijus, ar ne, sukrėtimas kažkoks, arba tau nepavyksta tikslų pasiekti, disciplina tave išgelbsti. Mane daug kartų būtent disciplina man ir padėjo, nes tada aš, bet pala, aš lyg turėjau planą, viskas sugriuvo, bet aš galiu turėti kitą planą. Aš iš naujo galiu tiesiog, na, sėsk jūs tai, iš naujo susidėliok, ką aš dabar ir kaip aš darysiu, ar ne. Ir tarp kitko mano disciplina, kada jinai pradėjo gimti, ar ne, tada, kada mano tėtis susirgo vėžiu, tada, kada aš pradėjau verslus intensyviai, tada, kada aš šalia verslų, ar ne, pagimdžiau savo didžiausius turtus, ar ne, savo vaikus, tiem patiems vaikams ugdyti reikia disciplinos. O taip, tai va šitoje vietoje tu pamatai, kad jeigu mes žiūrime teisingai į discipliną, mes matome, kad tai yra priemonė, kuri mums padeda jaustis laisviems, mums padeda kurti rezultatus ir mažina tų nusivylimų skaičių. Prioritetų iškėlimas yra šiuo metu svarbiausia ir to plano turėjimas padeda pasiekti rezultatų. O rezultatą žmogų motyvuoja, o ne tai, kad mums nepasisekė, ar ne? Aš tą patį kalbu apie kosmetiką. Moterys vis tikisi stebuklų, o aš sakau, pasilik stebuklų biletą rimtesniem dalykam. Tiesiog naudok pagal instrukciją, nesivadovauk iškreiptais principais apie grožį, ar ne, laikykis disciplinos ir aš pažadu, rezultatai bus. Jei norite mane lengvai suerzinti, pasiskūskite, kad neturite laiko, sako Justė ir patikina, jos žodyne tokių žodžių apskritai nėra. Vėlgi, dėl tos pačios disciplinos visada atsisėdu ir išsigryninu tos prioritetus. Ir pavyzdžiui, man rūpintis mano išorę, tai nėra perteklinis darbas. Aš labai myliu savo vidų. Aš mokiausi daug, ar ne, ir toliau mokiausi, skaitau daug, dirbu, einu į spektaklius, bet kodėl aš turėčiau diskriminuoti savo odą, savo plaukus, savo kūną. Taigi taip, kaip yra vidus, taip yra išorė, aš esu lygiai viena, ar ne. Tai šioje vietoje taip aš kartais eliminuoju tokius dalykus, kur matau, kad na, jie nei versle labai daug vertės atneš, ar ne, o dar ir mane pakankins, kaip žmogų ir išeikvos daug mano energijos, arba tims laikai iš mano šeimos. Nu, pavyzdžiui. Na, aš tokį vieną pavyzdį pasakysiu, kuris įvyko prieš savaitę. Mes kažkaip su vyru supratome, nustebome netikėtai, kad mūsų vaikui atostogos prasidėjo ir kad mes neturime auklės, kuri galėtų būti pilnai visas dienas ir tai reiškia, kad aš turėsiu su vienu vaiku dirbti. Pas mane darbotvarkė yra pilna susitikimų, įvairiausių reikalų ir aš turiu kartu būti su vaiku. Ir natūralu, kad pirmiausia, aš turiu ją pasirūpinti, ne, kad ji visada būtų pavalgiusi ir laiminga. Ir aš pasižiūriu ryte į savo darbo knygą, tą pačią discipliną, žiūriu, kiek yra priplanuota darbų ir tarp tų darbų yra psichologas, nes aš visada lankausi pas psichologą kaip į sporto klubą. Aš išbraukiau iš 4 darbinių užduočių 2, nes tiesiog pamačiau, kad nieko neatsitiks, jeigu aš padarysiu kitą dieną, kada man galės pagelbėti auklę ar ne su vaiku. Bet neišbraukiau psichologo. Aš atinu pas vyrą į kontorą, su Patricija laiko pieniu jam, mes sakom staigmenėlė, tėtis eina su dukra pietauti, aš einu į pokalbį su psichologe, nors turbūt tikrai visiems gali kartais pasirodyti, kad na, turbūt vėl tik į verslo sutikimą. Nors aš tokių dalykų tikrai neslėpiu, taip, aš į kamerą neverkiu. Ir kartais gal tai atrodo, kad na, viskas tobula. Akivaizdu, Justė su Dariumi labiausiai motyvuoja apčiuopiami ir pamatuojami rezultatai. O dėl jų Pinkevičiai linkia atsisakyti daugybės dabar itin madingų malonumų.
Bet jūs atrodytų tiek daug dirbdami, tai turėtumėt mėgautis gyvenimu, kelionės, ten prabanga kažkas, bet iš tikrųjų taip nesureikšinot, ar ne, tos prabangos ir sakot, kad net ir kelionėms labai daug laiko neturit, ten Balį nežemojat ar Kanaros. Nes manom, kad dabar esame tokiame laike, kada mums geriausia pildyti mūsų profesinės svajonės. Esame jauni, sveiki ir dabar, jeigu nori sukurti kažką mūsų manimų didelio, svarbaus, o svarbiausia tvaraus, reikia truputėlį padirbėti ir tada natūralu, kad tu tiesiog nelabai gali tuo metu ir sauliaisti. Ir padirbėti neužtenka, kad truputį padirbėjau, pakeliavau. Taip nebūna iš tikrųjų, ar ne? Na, tai kaip ir minėjau, jeigu manysime, kad čia viskas taip labai paprastai pasidaro, tai taip nepasidaro mums su Darium, reikia daug dirbti tam, kad galėtume tikrai realizuoti savo norus turėti fabrikus, norus turėti namus naujus, norus savo auginti advokatų kontoras, taip atrodo, tu augini, priimi naujus komandos narius, tau vėl didėja kaštai. Tai kiekvienas tas augimas pareikalauja dar didesnio tavo indėlio, bet dar kol kas mes nesame, mes tiesiog dar kol kas net nesame tame etape, kai norėtume, sakykime, pusę metų kažkur pražiemoti. Kai man yra 33 metai, pusę metų jau turėčiau tik atostogauti. Tai aš bijau, kad nebus laikas man pradėti viską, kai man bus, sakykime, 50, ar ne? Blogiausia, kas gali nutikti gyvenime, tai pamanyti, kad bus lengva. Niekada taip nebus, sako Justė ir prisipažįsta, kad jos gyvenime žodžio reikia ir aš šiek tiek daugiau nei žodžio noriu. Kartais sutikite, tam, kad pasiektume rezultatą, na, kartais reikia daryti, ko nenoriu, bet gal geriau ieškokime priemonių, kurios padėtų tą nenorą sumažinti ir tą procesą paverstų visai įdomiu. Matom, žmonės per Atlantą nuplaukė. Tai ar tikrai buvo lengvos visos dienos? Turbūt ne. Matom, žmonės korporacijas pastato, kurios kūrė ekonomikas. Ir ar buvo lengva? Netikiu. Matom menininkus, kurie tiek naujų kūrinių sukuria. Ar tikrai visada buvo jiems lengva? Paklauskite bent vieno sėkmingo žmogaus, aš labai mėgstu biografijas skaityti, kuriam buvo lengva. Man labai džiugu, kad Lietuvoje vis daugiau mokslininkų tampa žvaigždėmis. Kad jie ne tik sėdi laboratorijose prie sudėtingų tyrimų, bet ir taip sakant, išeina į plačią visuomenę, aiškiai ir paprastai dėsto mokslo tiesas. Būtent tokia ir yra Ieva Plikusienė, kuri sako tiesiai šviesiai, mes visi gyvename patogiai tik dėl to, kad mokslininkai dirba savo darbą. Eidama susitikti su mumis, Ieva Plikusienė sulaukė tikrai ne vieno praeivio žvilgsnio. Tačiau, ko gero, ir ne vienas nusteptų sužinojęs, kad ši stilinga blondinė visame pasaulyje žinoma mokslininkė, išgarsėjusi, beje, per pandemiją. Visi, kai jūs pamatote, tai tikrai, kiek man teko girdėti, nustemba, kad tokia žavinga, graži moteris mokslininkė. Na, būna gal tų stereotipų, aš nežinau, aš pati jais nesivadovauju, tai kartais tenka išgirsti, bet šiaip nesureikšminu. Aš nemanau, kad tai kažkaip yra susiję išvaizda su to, kokie žmogus yra gabumai. O šiandien Ieva sugriaus tikrai ne vieną stereotipą apie savo darbą. Ieva patikina, kad jos darbe grožis tikrai nesureikšminamas, o daili išvaizda nei trukdo, nei padeda. Jūsų sritis yra ta, kur išvaizda nu niekaip neįtakoja, kur rezultatai yra labai aiškiai pamatuojami. Aš manau, kad taip, čia tikrai nėra išvaizdos klausimas. Aš bendrai galvoju, kad dirbant su žmonėm tvarkinga išvaizda, tai yra tam tikra etiketo dalis, bet tik ir tiek, bet kažkaip mano darbui, kad jinai turėtų kažkokį įtaką, nemanau. Tai svarbu yra žinios, kiek žmogus žino. Čia ne tiek svarbu, kaip žmogus atrodo, kokios jis rasės ar kokios jis lyties yra. Čia svarbu, tiesiog yra žinios ir gebėjimai. Visuomenė mokslininko darbą neretai įsivaizduoja kaip labai nuobodu, kai dienos bėga vienatei kažkur tamsioj laboratorijoje. Todėl Ieva turi nuolat išsklaidyti ne vieną mitą apie savo ir kolegų gyvenimą. Mes įsivaizduojam mokslininką, tai nežinau, laboratorijoje pasislėpusi, tokį labai intravertą žmogų. O kaip yra iš tikrųjų? Na tikrai taip nėra. Aš nežinau, gal man tai netrodo tas darbas toks nuobodus, nes gal mokslas kaip tik yra tas rytis, kur visada yra kažkas tai naujo.
Žinoma, tikrai kasdien atėjus į laboratoriją atradimai nevyksta, kaip galbūt kartais gali pasirodyti, bet manau, kad tiek mokslininkų profesija, kaip ir bet kokia kitoje profesija, galima rasti labai įdomių žmonių, įvairių žmonių. Vieni yra intravertai, kiti yra galbūt kaip tik ekstravertai, bet galbūt kuo šita profesija tokia išskirtinė, kad neaiškus mokslininkas dažnai įsivaizduojamas taip labai stereotipiškai, bet maždaug kaip jūs ir apibūdinot. Taip, bet taip nėra. Dažnai yra dirbama komandose, nėra dirbama po vieną, tai komanda irgi dažniausiai būna sudaryti iš labai įvairių asmenybių. Kad tu vienas užsidaręs su padidinamo įsiklų mikroskopu, ten sėdi 20 metų, ar ne? Na, yra įvairių sričių, galbūt, pavyzdžiui, kur yra teoriniai darbai daromi. Ten galbūt yra mažesnės grupės, dažnai gal kartais žmonės būna dirba ir po vieną. Vis daugiau mokslininkų tampa viešais, žinomais žmonėmis, kurie mielai plačiai visuomenį skaito paskaitas bei populiarina mokslą. Kas žino, gal ateity mokslininkai galėtų tapti žinomesniais nuomonės formuotojais, nei socialinių tinklų influenceriai. Kitas dalykas, gal aš kažkaip turiu prisipažinti, kad gana skeptiškai žiūrėjau į tą tokią mokslo komunikaciją ir ėjimą į viešumą, iki tol, kol man pačiai neteko su to susidurti. Ir tada atsirado tokia kaip atsakomybė, kad ir pačiai per pandemiją tas pasimatė. Jeigu tu neini kalbėti, tai eteris užsipildo visokiam sąmokslo teorijom. Uspaskichais, kuris siūlo gertą vandenį. Taip, užburtų vandenį, ten horoskopais ir taip toliau. Tai čia dėl to kažkaip tada, nu, taip, jeigu mokslininkai to nedarys, tai kas tada? Nu, tai va čia toks, bet tikrai ne visi nori, ne visi gali ir toks yra. Nu, nėra mokslininkai, gal tie žmonės, kurie labai jau ten norėtų dėmesio. Pernai Ieva buvo pripažinta viena perspektyviausių mokslininkių pasaulyje. Lietuvė netgi vadinta mokslininkė, pasiryžusia suvaldyti pandemiją. Ar didelė konkurencija jūsų srityje? Konkrečiai mano srityje yra gana didelė, nes aš dirbu biojutiklių srityje, o biojutiklių sritys apima labai, labai plačią sritį. Tai nuo maisto pramonės iki vaistų pramonės, medicinos, diagnostikos. Tai yra labai, labai plati sritis taikoma daug kur ir todėl yra daug dirbančių mokslininkų toje srityje. Tai na, atitinkamai dėl to ir konkurencija gaunasi nemaža. Bet yra sričių, kur vos vienas kitas. Yra įvairių sričių, yra, vat, pavyzdžiui, kaip minėjau, tos sritys, kur dirbama labiau teorinėje srityje. Tai apskritai biojutikliai yra labai, na, kaip sakau, platis sritis, nuo maisto iki lygų diagnostikos. Na, pavyzdžiui, jūs norite sužinoti, ar jūs sergate kažkokią ligą, arba jūs, pavyzdžiui, gal prasirgote tą ligą ir norite sužinoti, ar pas jūs susidarė imunitetas ir yra organizmas susiformavę antikūnai. Tai, pavyzdžiui, per pandemiją turbūt irgi ne vienam teko testuotis, tai, na, bet tokių diagnostinių įrankių kūrimas yra viena iš sričių. Kitas dalykas yra, pavyzdžiui, kad galima sukurti įvairius jutiklius arba analizinės sistemas, kuriamis galima nustatyti priešvėžinius žymenis ir, pavyzdžiui, tokiu būdu užkirsti ligą. Tai gali stipriai įtakoti žmogaus ir gyvenimo trukmę netgi, ar ne? Visiškai taip, iš tikrųjų, nes jeigu, pavyzdžiui, tam tikras ligas mes galime nustatyti, pavyzdžiui, tų ligų biologinius žymenis, kurie yra lyg ligos piršto antspaudai, jeigu mes galime jas nustatyti anksčiau, negu prasideda liga, galbūt galime ir užkirsti kelią pačiai lygiai. Ieva nėra iš tų mokslininkių, kurios dėl karjeros aukotų viską. Moteris džiaugiasi, kad jai nereikėjo rinktis tarp karjeros ir šeimos. Tiesa, taip jau sutapo, kad Ieva vis dėlto pirmą apsigynė daktaro disertaciją, o tik vėliau gimė dukra, kuriai netrukus sueis 6. Nežinau, man apskritai manau, kad šeima padeda, nes aš sulaukiu labai daug palaikymo. Ir tikrai mano dukra yra turbūt man tas ir įkvėpimas. Aš niekada neskirščiau, kad čia būtinai tai čia toks šeima arba karjera, tiesiog gal čia taip tiesiog sutapo. Bet na, man labai smagu būti mama, nes kasdien aš galiu kažkokį progresą matyti. Tai čia galima gal irgi net šiek tiek palyginti ir su moksliniu darbu, kad na, tu kažką tai darai ir tu tikiesi vieno, bet kartais gauni galbūt visai kažką kito netikėto. Ir tas netikėto būna netgi kartais geriau negu tai, ko tu laukiai galbūt, ko tu tikėjaisi. Tai čia lygiai taip pat ir su motinyste.
gal ne visada yra lengva, gal ne visada yra tai, ko tu tikiesi, bet dažniausiai viskas yra tikrai puiku. Bet jums tenka daug, nežinau, į užsienį skraidyti, konferencijas, darbo reikalais? Tenka, ypač paskutiniu metu tikrai tenka. Pernai metais turbūt apie porą mėnesių teko ir nebūti namuose. Tai tikrai būna daug konferencijų, stažuočių, įvairių mokymų. Aš taip pat dalyvauju įvairiose veiklose susijusiose su tarptautinėmis organizacijomis, su UNESCO, su pasaulinė intelektinės nuosavybės organizacija ir įvairiose kitose veiklose. Tai taip tikrai yra imlu laikui tos kelionės. Ir... Tai širdelė vis tiek turbūt suvirpa, kai tenka uždaryti namų duris. Ir palik šeimyną. Taip, bet iš tikrųjų pasilgstu, tikrai ir nuotraukas žiūriu dukros, ir su kolegė neseniai Stokholme buvom, tai irgi sako, kad jau tu turbūt pasilgai, nes vis vartai dukros nuotraukas. Tai tikrai taip jo būna. Mes galime gyventi patogiai, nes mokslininkai dirba savo darbą. Išradimais ar jų teikiama nauda, mes naudojamės kasdien, nie nesusimąstydami, atkreipė dėmesį pašnekovę. Nors kartais atrodo visiškai nematom ar nelabai žinom, ką jie daro, bet iš tikrųjų daugybė dalykų ateina į tokį labai, kaip ir pasakėt, būtinį kasdienį mūsų gyvenimą, ar ne? Taip, iš tiesų, tai vat, tai, ką aš ir minėjau, tai pavyzdžiui, dėl to, kad yra sukurti vaistai tam tikri, na, anksčiau žmonės tikrai trumpiau gyvendavo, nes, pavyzdžiui, nebuvo antibiotikų, bet juk mokslininkai juos sukūrė ir šiandien mes turim tikrai daugybė dalykų, dėl ko mes galime sveikiau gyventi, dėl ko mes ilgiau gyvename. Kitas dalykas, jūs na, kasdieną paimate išmanųjį telefoną į rankas, tai vėlgi čia yra labai didelė ir inžinierių, ir fizikų darbo dalis, dėl to, kad yra tyrinėjamos medžiagos tam tikros, kurios gali būti panaudotos tokiose įtaisose. Ir visa tai yra mokslininkų darbo rezultatas. Tai, kad mes šiandien turime labai daug buities prietaisų, kurie tiesiog pakeitė žmogaus darbą ir padaro mūsų buitį lengvesnį. Mes tik mygtukus suspaudom. Taip, mums lieka tik tai paspausti mygtuką. Taip. O kaip gilinimasis į siaurą sritį, kai metai iš metų esi susitelkęs į vieną tyrimą, keičia asmenybę? Jeva patikina, kad šiuolaikinis mokslas tapo tarpdisciplininiu. Pavyzdžiui, biocheminiams procesams tyrinėti naudojami fizikiniai tyrimo metodai. Todėl mokslininkai turi būti atviri pasaulio naujovėms bei nuolatos keliauti į konferencijas. Iš tikrųjų, taip atrodo, kad daug metų, ypač iš tam tikrų sričių mokslininkų, mes kaip ir nematydavom viešo erdvėj. Galbūt specializuotose tokiose labai leidiniuose. Kaip manot, tai yra svarbu? Nes tie mokslininkai, kurie pasiryžta išeiti, tai jie tampa praktiškai žvaigždėmis. Na, manau, kad tikrai svarbu yra, nes jeigu visuomenė mato mokslininkus, jeigu gali išgirsti, ką jie sako, tai aš manau, tai yra nauda ir pačiai visuomeniai. Nes jeigu mokslininkai neina kalbėti apie savo darbą, tai kartais tas eteris užsipildo, pavyzdžiui, sąmokslo teorijom kažkokiam. Ir aš manau, kad tikrai yra svarbu pasakoti visuomeniai, ką mokslininkai daro, na, nes vis dėlto mokesčių mokėtojai moka ir mokslininkam atlyginimą. Tai mes turime jausti ir tam tikrą atsakomybę ir papasakoti, ką mes darome, nes iš esmės mokslininkai stengiasi prisidėti prie to, na, kad visuomenės gyvenimas būtų patogesnis, ilgesnis, sveikesnis. Tai gal retas, kuris susimastome, kad, pavyzdžiui, vartojame kažkokius vaistus, kurie gelbsti mūsų gyvybę, bet net nežinome, koks mokslininkas juos sukūrė. Arba jūs namie įsijungiate indukcinę kaitlentę, bet turbūt niekada nesusimastyti, kiek fizikai skiria laiko ir skaičiavimų, kad paaiškintų, kas yra ta indukcija ir ją pritaikytų praktikoje. Arba jūs paspaudžiate jungiklį ir jums įsijungia elektra, bet kažkada kažkas tą elektrą atrado ir padarė taip, kad jinai šiandien būtų jūsų namuose. Tai visa tai yra mokslininkų darbo rezultatas. O ar egzistuoja mokslo pasaulyje lyčių nelygybė? Jeva sako, diskriminacijos niekada nepatyrusi. Ir džiaugiasi, kad mokslininkėmis tampa vis daugiau moterų. Labai priklauso nuo šalies. Kiekvienoje šalyje yra truputį kitokia specifika. Bendrai pasaulyje mokslininkų yra maždaug apie trečdalis. Tačiau Europoje... Vis tiek ne pusė. Taip, bet Europoje yra maždaug apie pusę, o Lietuvoje mes turime turbūt tikrai gerą situaciją, nes yra daugiau negu pusė. Tai dažniau negu kas antras mokslininkas Lietuvoje yra mokslininkė. Tai tikrai negaliu pasakyti, kad na, moterų yra mažai. Kitas dalykas, kad moteris galbūt šiek tiek vėliau pradėjo dalyvauti mokslinėje veikloje, tai dėl to
kartais ir jų karjeros kelias klostyti šiek tiek kitaip. Nes tu per tą karjerą dažnai ir šeimą kuri, ar ne, ta karjera juk nėra labai greita. Taip, iš tiesų gal na, mokslininkų karjera ko ir skiriasi nuo, pavyzdžiui, kitų sričių, ten verslo kokio, kad tai nebūna labai greitas kilimas, nes iš tiesų reikia ne vienerių metų, kad sukaupti tam tikrą patirtį, sukaupti žinias. Na, kaip ir gydytojai, tu negali tapti per kelis metus, tu turi ilgai mokytis, tu turi ilgai praktikuotis, tai taip pat ir tapti mokslininku. Na, reikia laiko, reikia daug žinių, reikia tam skirti dėmesį. Jum 38 ir sakėt, tik dabar neseniai jau nebevadina jūsų jaunąją mokslininkę, ar ne? Taip, bendrai jaunas mokslininkas yra laikomas maždaug iki 10 metų po disertacijos gynimo. Kaip Lietuvoje gyvena mokslininkai? Nes mes žinom dėstytojus, kurie tikrai gana sunkiai, kaip sako, studentas gali atvažiuoti su Mercedesu, o dėstytojas su troleibusu. Taip, iš tiesų, na, tai vis dar šita problema Lietuvoje, manau, egzistuoja, kadangi Lietuvoje dirbančių mokslininkų atlyginimai vis dar kartais skiriasi nuo Europos kolegų, tai, na, tai tikrai yra didelis skirtumas, tai labiau, kad mes, manau, kad esame tikrai pajėgus konkuruoti savo žiniomis ir savo gebėjimais, tačiau mūsų atlyginimai vis dar yra pakankamai maži. Na ir kartais tikrai būna tas atotrukis, kad, pavyzdžiui, doktoranto stipendija gali netgi prilikti docento atlyginimui, kuris tą doktorantą ruošia būti mokslininku. Jūs pelnot nuolatos labai svarbius apdovanojimus, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje, ar ne, pasaulį. Kiek tai koreliuoja su tikra gyvenimo kokybė? Ar tai yra tik tai toksai, kaip sakant, laurai, kur tu džiaugiesi įvertinimu, ar iš tikrųjų tai kažkaip ir finansiškai duoda naudos? Na, yra įvairių apdovanojimų, kai kurie apdovanojimai yra, pavyzdžiui, stipendijos, tai jie turi ir kažkokia tai materialinė išraiška. Na, pavyzdžiui, ta pati Nobelio premija, tai irgi yra piniginė išraiška, nes jeigu vienas laureatas pelno Nobelio premiją, jis gauna $1 milijoną. Tai yra įvairių. Bendrai, na, įvertinimas, kuris ateina už darbą kažkokį mokslinį ar už tematikos vystymą, jis išties yra svarbus, nes, na, tai padeda galbūt ir finansavimą pritraukti tolimesniem tyrimam, nes mokslininkai dažnai ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje turi ieškoti finansavimo savo tyrimams ir, na, dažnai tai yra, vis dėlto tie tyrimai yra reikalaujantis nemažo finansavimo. Vėlgi priklauso labai nuo srities. Pavyzdžiui, jūsų srity, kokios tai gali būti tas vienas tyrimas? Mokslinė įranga gali kainuoti 100 000 eurų. Pavyzdžiui, laboratoriją įrengti, na, tikrai reikia nemažų resursų. Ne namą pasistatyti, žodžiu. Ne vieną namą. Mokslininko darbas ir pačiam žmogui padeda sparčiai tobulėti ir itin gerai išlaminti analitinį mąstymą, kurį specialistas gali puikiai pritaikyti ir kasdienybėje, ir renkantis bet kokią kitą profesiją, sako pašnekovė. O galima pradžiuginti, ar Lietuvoje sukuriama tokių reikšmingų, svarbių tyrimų? Taip, aš manau, kad Lietuva yra labai pajėgi vystyti įvairias technologijas, ypatingai galbūt biotechnologijos irgi buvo matomas labai spartus įaugimas ir per pandemiją taip pat. Ir aš manau, kad čia tas rytis, kurie parengia labai gerus mokslininkus Lietuvoje ir tikrai gali labai konkuruoti tiek Europoje, tiek pasauliniu mastu. Bet aš manau, kad Lietuvoje dar galbūt nepilnai yra išnaudotas visas potencialas ir kaip, na, nedidelė šalis, bet turinti tikrai aukšto lygio specialistų šalis, mes turėtumėm parengti daugiau žmonių, kurie galėtų patentuoti savo idėjas ir jas vėliau naudoti kažkam. Tai patentų Lietuvoje vis dar yra tikrai mažokai ir, na, gerai būtų, kad ateityje žmonės labiau stengtųsi apsaugoti savo intelektinę nuosavybę ir, na, ją panaudoti, kurti startuolius, kurti verslus iš to. Mhm. Tai dabar, vat, kaip tik yra laikas, kai absolventai renkasi profesijas, kur stoti. Kur patartumėt, jeigu, tarkim, žiūrėsi jūs ir galvos, kad norėčiau panašaus darbo, panašios karjeros, kokios sritys Lietuvoje turi perspektyvą? Na, aš manau, kad visos tiksliųjų mokslų sritys turi perspektyvą, bet ypatingai manau, kad perspektyvi sritys tai galėtų būti inžinerija, nes inžinierių labai trūksta, labai daug kur trūksta ir manau, kad tai yra vėlgi ta sritis, kuri galėtų privesti ir prie didesnio technologinių idėjų pritaikymo ir panaudojimo.
Ir na, tai būtų netgi nauda ne tik asmeniškai kažkam tai, kas tai daro, bet ir visai valstybei, jeigu žmonės tokius dalykus darytų dažniau ir daugiau. Tai šita specialybė, kiek žinau, na, nėra labai populiari ir tikrai norėtųsi, kad ten ateitų daugiau jaunų žmonių, nes na, tai tikrai turi didžiulę perspektyvą ne tik Lietuvoje, bet apskritai pasaulyje. Na ir visos specialybės, kurios susijusios su tiksliaisiais mokslais. Nereikia galvoti, kad na, jeigu aš ten baigiau chemiją arba fiziką, kad aš galiu būti tik tai mokytoju. Nors dažnai taip galvojama. Taip, bet tai vėlgi yra galbūt toks stereotipinis mąstymas. Ir iš tiesų, manau, kad žmonės gali labai daug kur pritaikyti savo žinias, nes studijuodami tiksliųjų mokslų specialybės, žmonės įgyja gebėjimą vystyti savo analitinį mąstymą. Ir jį galima pritaikyti, nežinau, nuo verslo iki to pačio mokslo ar bet ko. Šiuolaikiniai mokslininkai jau tikrai nėra kažkokie atsiskyrėliai, vieni sėdintis laboratorijoje ir neaišku, ką darantis. Šipsodamasis sako Ieva. Jūsų gebėjimai, talentas ir žinias ypač atsiskleidė per, kaip paradoksalu, per pandemiją, ar ne? Per tokį, kaip sakant, sunkų laikotarpį. Kodėl? Bet kas labiausiai tai buvo per lūžis? Ką jūs darėt? Aš manau, kad čia gal buvo susijęs su tuo, kad mes pradėjome tirti būtent kaip sąveikauja antikūnai prieš koronaviruso tam tikras dalis. Ir kadangi mūsų mokslinė grupė buvo jau sukaupus didelę patirtį dirbant su įvairiais kitokiais baltymais ir panašiom sistemom iki tol, mes galėjome labai greitai tą patirtį pritaikyti ir tai mums leido iš tiesų paskelbti savo darbus ir aukšto lygio mokslinėje spaudoje, kas, manau, ir įtakojo tai, na, kad čia ir yra taip, kad na, mokslė niekada negali sakyti, kad kažkas yra nereikalinga arba ten nereikšminga ir į tai, pavyzdžiui, nereikia investuoti laiko ar dėmesio ar pinigų, todėl, kad niekada nežinai, kada ištiks ta diena, kai to reikės. Ir per pandemiją matėme iš tikrųjų, kokie svarbus yra ir diagnostiniai įrankiai, būtent kodėl yra labai svarbu kurti įvairius biologinius jutiklius, bioanalizinės sistemas, tam, kad nustatyti ligą, tam, kad įvertinti žmogaus atsparumą ligai, tam, kad užkirsti kelią ligos plitimui. Tai kaip jūs sakėt, kad per pandemiją nelabai jau norėjosi eiti viešai šnekėti, bet matėt, kiek yra sąmokslo teorijų, bandymų gydytis įvairiais burtais, ar ne? Buvo tikrai dalis kolegų mokslininkų, kurie komunikavo labai aktyviai apie visą tai, kas vyksta, apie tai ir apie pandemijos valdymą, ir apie pačią eigą. Ir aš manau, kad jie iš tiesų padarė tikrai didžiulį darbą šviesdami visuomenę šitoje vietoje. Nes panika buvo tokia, kad labai reikėjo kažko, kas pasakytų, kas čia vyksta. Taip, ir iš tiesų pandemija turbūt ir parodė, kad niekas nežinojo, ką daryti ir visi kaip tik tuo momentu atsigrėžė į mokslininkus. Nes jie žinojo, ką daryti, todėl, kad daug metų dirbo savo laboratorijose, kūrė tam tikras technologijas, tiek testavimui, tiek vaistų kūrimui, tiek vakcinų kūrimui, kurias vėliau galima buvo pritaikyti. Ir iš tiesų manau, kad na, tai buvo vėlgi vienas iš tų pavyzdžių, kodėl turime mes apie tai kalbėti, kodėl turime komunikuoti, na, kad visuomenė ir labiau pasitikėtų tokiais dalykais, nes kai žmogus žino ir supranta, tai jis labiau ir pasitikė. Pavyzdžiui, Švedijoje yra. Visuomenė pasitikėjo sprendimais tam tikrais ir ten tokių gal nebuvo didelių iššūkių su pasitikėjimu susijusiu. Šiandien tiek. Ačiū už jūsų brangų laiką. Susitiksime po savaitės. Iki.